Gediminas tokį gerą klausimą uždavė. Sveiki, norėčiau sužinoti, kodėl numetus tam tikrą kiekį kilogramų, vėliau jie pradeda lėčiau kristi, nors laikomasi to paties mitybos plano ir sporto režimo. Ačiū. Gediminai, taip gali būti dėl to, kad laikantis bet kurio mitybos plano, kuomet yra apribotas kalorijų vartojimas, organizmas prie to mažesnio kalorijų skaičiaus vis tiek adaptuojasi, pripranta ir tada po kurio laiko jau pradeda nebe taip efektyviai ir nebe taip lengvai ir greitai deginti riebalus. Ir ką tada galima daryti? Tada yra galimi du variantai. Arba galima vėl po kurio laiko šiek tiek pamažinti suvartojimų kalorijų skaičių, bet organizmas vėl prie mažesnio skaičiaus pripras, tada galima vėl mažinti. Jisai vėl pripras, vėl mažinti, vėl pripras. Ir taip galima nusimažinti iki tol, kad jau nebebus ką valgyti, bet dar bus ką mesti. Nu, žodžiu, yra čia tokia aklavietė, kur niekur, kuomet jūs niekur nenueisite arba nenueisite ten, kur norite nueiti. Ir kitas variantas yra žaisti su suvartojimu kalorijų skaičiumi. Tai yra kažkiek dienų valgyti mažą kalorijų skaičių ir tada vienai arba dviem dienom padidinti kalorijų skaičių, vėl tada valgyti mažiau, vėl tada daugiau. Arba vienas iš variantų yra 6 dienas per savaitę valgyti švariai, tokie pribota kalorijų skaičių, ir 1 dieną per savaitę persivalgyti ir vėl grįžti prie to paties kalorijų skaičiaus. Tada organizmui yra šokas. Ir jeigu, sakykime, jūs vidutiniškai per dieną gaunate 2000 kalorijų, po to, tarkime, sekmadienį pakeliate kalorijų skaičių iki 4 arba 5 tūkstančių kalorijų, o pirmadienį vėl grįžtate prie 2 tūkstančių, tai organizmas tą traktuoja kaip labai labai stiprų kalorijų sumažinimą, nors faktiškai tai yra grįžimas prie tos pačios kalorijų normos, ir organizmas į tai reaguodamas vėl greitina medžiagų apykaitą ir vėl greitina riebalų deginimą. Tai mano siūlomas variantas būtų tas antrasis, tai yra žaisti su kalorijų skaičiumi. Tarkime, 6 dienas valgyti tam tikrą nedidelį kalorijų skaičių ir 1 dieną labai smarkiai padidinti ir vėl tada iš naujo. Ir aš pats tą patį darau. Ir tada dar viena priežastis, dėl ko gali būti, kad numetus tam tikrą svorį, tam tikrą kilogramų skaičių, vėliau svoris nustoja kristi. Tai taip gali atsitikti, jeigu numetate ne tik tai riebalinį audinį, bet numetate, tai yra, prarandate kažkiek raumeninio audinio. Praradus raumenų lėtėja medžiagų apykaita ir dėl to svoris gali nustoti kristi. O kas atsitinka dar vėliau, tai labai dažnai būna tai, kad praradus raumenų apimtis arba raumeninio audinio nemažai, medžiagų apykaita sulėtėja ir organizmas ilgainiui pradeda kaupti svorį. Ir kadangi neturi kuo deginti riebalų, kuo mažiau raumenų turite, tuo mažiau riebalų sudeginate. Ir kuo daugiau raumenų turite, tuo daugiau riebalų sudeginate. Tad laikydamiesi dietos turite stengtis sportuoti ir maitintis taip, kad degintumėte tik tai riebalinį sluoksnį, bet išlaikytumėte raumeninį audinį. Nes jeigu nukrenta ne tik riebalinis audinys, bet ir raumeninis audinys, tai lėtina medžiagų apykaitą ir ilgainiui ne tik svoris gali nustoti kristi, bet gali vėliau pradėti ir augti.